Nu ką, labas rytas. Kazlionis kaip visada vėluoja, mes į pakelių į lėktuvą. Važiuojam. Aš dar va taip, pakelių į lėktuvą. Judam, nu kas ir, postos. Du automobiliukai va mūsų į oro uostą. Aišku, Mina su Bilu, su šeimyna vėluoja kaip visada. Tai man tai žodžiu ant gatvės, laukiam, vėluoja jau jie 6 minutės. Good morning, beautiful people! Your car here! Good morning! Good morning! Are you ready, guys? Yay! Even though I had 2 cups of coffee, but Yeah. Are you okay, Bill? No. Oh my god. I'm so sorry. looks like he need stitching. Skaudžiai atrodo, tai labai skaudžiai, bet kaip buvo, nemačiau. Kažkaip lipo ir kažkaip tai išgriuvo iš lėktuvo. Bet skaudu. Bet smagu tai, kad va, greitoji pagalba, iš karto reakcija. Bam, suorganizavo, pasadino, čiuk, va, viskas reguliuoja. Labai greitai čia dirba ir reaguoja į viską. Start crying. Cry more. Cry more. You have to cry more. How much more? I can't. I cried so much this year. Try. Oh, yeah, good. So you can't be with me the whole time? Gavom dienos pasą, $50 ir važiuoja visą dieną. So Roberta, we used to stay there at the Darling. Yeah. That's the most luxurious one. Okay. The penthouse. Now Yeah. we're staying at the normal. In this golden, big golden. Oh, No, the gold are the new ones. In the one in front of them. it's okay. From window we can see it. It's an interesting travel. Of course. So many people. Of course. Interesting, and first time we big team with big team. Yeah, a lot of people. Skrydis turėjo būti trumpas ir buvo trumpas, bet kol sulaukėm lėktuvo, tai valandą su trupučiu vėlavo. Dabar atkeliavom į didžiulį labai gražų prekybos centrą pavalgyti, nes viešbutį mes turim tik pusryčius. Tai valgom dabar čia prekybos centre ir truputį nepasisekė su oru. Tikriausiai Sidnėjuje yra daug geriau su saulė, nes čia visas 5 dienas kiek būsim, rodo apsiniaukę. Nu, yra kaip yra. Iš tikrųjų, tai nesmė oras, nesmė, kad pranašauja jog lis. Svarbu yra, su kuo esam ir tai yra svarbiausia, nes vaikai gerai leidžia laiką su draugais. Mes vėl turim šnekos, taip kad nesvarbu, kad planuoja 5 dienas lytis, svarbu, kad galim būti kartu. Gal šiandien atrasim viešbutį, ką? Kokią valandą vaikštom. Kadangi vedlys Bilas, Tai jis turi paskutinį čiansą. The last chance Amina jam davė, viskas sako. Nes jis nuvedė, veda dabar, ten buvo kelias uždarytas, bet rodiklė rodė, kad eiti kitų kelių. Sako, ne, čia neikim, sako, čia blogai rodiklė rodo. Aš žinau, sako, kur eiti. Nu ir pam, tiesiai. Žinai? žinau.
Pagaliau rado, bet apsuko ratą gerą. Viešbutis koks gražus, didžiulis, nežinau, jau mes ratais, kvadratais čia vaikštom, bilo nuvestinį ten, Amina pikta visa, sako viskas, aš juo daugiau niekada nebepasitikėsiu, sako, jeigu jau įsireda, tai žinokit, kad neteisingai. Tai va, tai žodžiu, ieškom savo, kaip šitą vadinasi, registratūros. Esame rojuje, kaip matot, kepurė tiesiai, plaukai susivėlę, bet to ką daryti, reikia gaudyti saulę, nes visas tas 5 dienas pranešė lietutį, vaikų daug, visi džiaugiasi, žaidžia baseinė, jau gal kokias 5 valandas. Ir mes visi įsidrėbę gaudom saulę. Tai va, iš tikrųjų labai gražus viešbutis, labai esam ant stolo su nuostabiais vaizdais į Gold Coastą. Man Gold Coastas primena labai Dubajų ir Amerikos Miami. Žodžiu, visi yra susiruošę į miestą, bet kai mūsų yra 20 virš žmonių, tai yra taip sunku sureguliuoti visus, kad visi vienu metu kaip kareiviai ir einam. Nesigauna truputį taip, bet viskas gerai. Aš irgi. Kiek žmonių mes čia turim? 30? Nežinau, 30-20. Aš nebesuskaičiuoju. 30 mūsų čia yra visa kompanija. Taip, ir dabar po baseino keliaujam į miestą, žodžiu... Čia nekeliaujam, mes nekeliaujam dabar, Mes esam trim kalbom. susimaišę, blaškiai įsimėtę ir nesuprantam. Gerai, bet mes keliaujam vieną galą į kitą galą, žodžiu, 3 kalbom, lietuvių, anglų ir arabų. Bet smagu, labai smagu. O dabar Aminai kando kažkoks vabaliukas, kadangi mes esam Australijoje ir esam Gold Coast'e, kuriame yra klimatas visiškai kitoks, atogrąžų miškų, kai šilta ir šlapia. Ir kažkas jai užkrito už maikutės, įkando, pamatėm jau, kai jau, žodžiu, išbėgo kažkoks mažiukas ir viskas. Ir dabar turi įkandimą, laukiam, kol tualete dezinfekuos žaizdelę, sutvarkys ir galėsim jau keliauti. Žodžiu, įsivaizduokit, kai yra apie 30 žmonių, kaip juos visus sureguliuoti. Viskas gerai su suaugusiais, bet įsivaizduokit su vaikais, o jų daug. Anything for the year 2025 left for me? I can't handle anymore. Yra labai daug vorų ir mes einam, miškučiais čia takučiais ir tiek vorų, vaikai rėkia, vis kažką pamato ir rėkia. O Dieve, ir vėl. Ta prasme, jūs įsivaizduokit, kad mes galimgi sutikti ką nors pavojingo ir jie tokie, vienu žodžiu. Ne visa ranka, bet trečdalis rankos. Tai įsivaizduokit, kaip vaikam baisu ir kaip mes klykiam, nes įsisuka į plaukus, pavyzdžiui. You want a pet? That's your pet. Spiders are not
live in Australia. Guess what? Guess what? Yes, this is our nature insects. Insects are not animals. Yes, they're insects. And koalas are nature animals. Yeah. Esam Broad Beach ir važiuojam į Surfers Paradise. Gal apie 10 minučių važiuoti su tramu, bet dabar žiūriu į miestą, yra daug panašumų į Dubajų. Dideli pastatai, šviesos, gražu, tvarkinga visur. Man patinka. Ir ką dar pastebėjau lyginant su Sidnėjum, kad čia ženkliai sodresnė gamta. Lapai didesni, medžiai daugiau lapų turi, tokie sodrus, tokie labai tamsios žalios spalvos ir pats klimatas, pats oras labai tas drėgnas, labai daug drėgmės. Ir vorų. Vorų tai čia. Ir čia ne tik vorų, tai įsivaizduok, jeigu mieste dabar čia tiek daug vorų, o tai kas dedasi ten, kur nėra, ar kur toliau nuo miesto, tai ir vorų, ir viso ką tik gali įsivaizduoti. Ir ko negali įsivaizduoti taip pat. Meilė susitvarkai? I accidentally spilled my whole entire Coke on my shirt. I spilled my apple and then Ne, tikrai ir aš nebuvau pasiutus. Ir atėjome pavalgyti į meksikiečių restoraną. Truputį eilutė, bet verta palaukti. Skanus maistas. Eisim išbandyti. Kas čia vyksta? Keliavome į meksikiečių restoraną. We are in Mexico restaurant. Yeah. And we eat a lot. But tomorrow we have to come in here. Yeah, but no food and Yeah, tomorrow is more 32 degrees. 32 degrees. Tomorrow 6 a.m. straight to the gym. Yeah. Go. Žaidžia abu su Bilu, pas kurį Uberis atvažiuos greičiau. Įsivaizduojat? Užsisakė abu vienodai Uberius. Ir dabar žaidžia lenktynių, kuris atvažiuos greičiau. Oh, what? Brother. Oh my God, what is this? I told You are winning. Of course, yes. What do you think? Oh my God. What do you think? Won the war. One day, you will. Dienos pabaiga. Šiandien visi keliaujam į vandens batutų parką. Prieš 2 metus, kada mes buvom, aš susilaužiau viską, ką turėjau. Juokauju iš tikrųjų, bet susitrankiau visus raumenis. Buvo labai man baisu. Vaikam kažkas tokio. Vienam žmogui, didelis, mažas, nesvarbu, kainuoja $55 į šitą, vandens parką. Tu turi nusipirkti dar plus ir kojines ant tų batutų, kad neslystum su kojom, stabiliau laikytumeis. Keliaujam. Bus labai smagu.
2 sesijos vandenį, pramogų šitam vandens pramogų parke, čiaužimai, lakstymai, griuvimai, jėgų Ašaros. ašaros, Vėl juokas. Vėl juokas, klausimas, neklausimas vienas kito, tai yra kažkas tokio. O dabar gavom šitų gėrimų nemokamų už tai, kad įvertinom 5 5 stars. žvaigždutėm šitą visą akvaparką, atrakcionų parką ir gavom pagyrimų. Taip, ir aš truputį pasakiau neteisingai, kad vienas žmogus moka $55. Mes mokėjom $55 dėl to, kad mes 2 sesijas darėm. Taip. Va, tai super, mes nusikirpom tuos, po pirmos sesijos, mes nusikirpom tuos apyrankės ir nežinojom, kada eisim antrą kartą. Bet, Jūs su Bilu visada nieko nežinot. Kad ir mes, žinai, kalbam, Čilinat. čilinam, enjoyinam, paskui, žinai, paprašėm jau šitų apyrankių, davė apyrankės ir gavom antrą kartą. Bet vaikai pavargę, išsitaškė, išsibūvę ir... Bet labai laimingi Ardas, koks brave. Koks buvo Ardas drąsuolis. Čia iš tikrųjų jam buvo baimės prieš čiaužiant tokių visų slaidų, tai yra įveikė savo baimės ir tik tai įveikus savo baimę, pagauna šypseną ir tada, žinai, motyvuojasi. Nori daugiau, taip, taip. Ir aš kaip gavau pirmą kartą vandens į burną, nebenorėjau. Bet aš buvau išsižiojus, taip, ir aš pamiršau, kad reikia nosį užspausti. Tai kitą kartą žinosim. Tai va, bet, žodžiu, skaitau. Valanda nerealaus aktyvaus linksmumo. Guys, I want your opinion. Celine. Hi. How you feel about this? It's really Why? It's really nice. You do second time, yeah? Yes. You did last time, last year? Yeah. Oh, you brave, I saw you, you brave girl. Indira, and you? Yeah, it was kind of fun, but I was scared to. But Celine helped you a lot. Yeah? It was very fun. I did get hurt on the swing. But the slides are very fun and obstacle courses are also Because I fun. couldn't. You brave, you're so small, but you're so brave. Bill, Hi, are you good? I am. What do you feel about this? I want to do it again. Are you sure? Yes, I'm ready to do it again now. I can't believe. Yes, I am. The craziest water slides. I Yeah. don't know how we did it, but we survived. You, but you I don't know go. what we're gonna feel tomorrow morning. What's the pain in our body? I think we burned like 500 calories today. Yeah, you're right. That's why I'm laughing. Yeah. Labas rytas. Viešbutis turi labai skanius pusryčius ir labai skanią vakarienę. Bet mes šį rytą norim labai nedaug. O kavytę, mažų pankeksų ir labai anksti, dabar 7 ryto. Mes esam susiruošę šiandien į Slow Movie parką. Tai kur mes eisim? Kur mes eisim? Į atrakcionų parką, tu prisimeni tą, kur buvai kažkada seniau? Prieš 2 metus. Prieš 2 metus, kai Tik jis mašinas ten gražiai. nebuvo. Nebuvo, kas buvo? O Dieve, tu brangus. Jis nebuvo, Tai mes kur? visi praskipinom, o Mindaugas, Ingrida ir Vilė buvo. Mindaugas nupirko kepurę spalvotą, ar tu atsimeni, ar tu kai? Mes tik lipom į spąjį, akį šitą. Nu, kazilionį. Viskas yra tvarkoj. Tai čia senai buvo prieš 2 metus, tai nesimenu. Atrakcionai vyksta va. Dabar jie nuėjo visi važiuoti ir dabar žiūrim, kaip jie čia važiuos ir kur važiuos. Nes čia atrakcionai tai rimti. Va, pavyzdžiui, prieš tai vienas buvo, kur į pastatą eina. Ir paskui iš pastato. Ir up and down, ir žemyn galvom, ir vienu žodžiu. Kojom, kaip tik nori. Tai yra vienintelė iš mūsų 5 eina,
drąsuolė, o mes gal susilaikysim šiek tiek. Laikom ir viskas ir laukiam dabar, kada atvažiuos. Nu, ne mano tema atrakcionai, nu negaliu, man yra tokia nervacija čia. Ko tu lendėjai mano video šis man? Nervacija Jeigu tu tavo. neturi ką pasakyti, tu prašau nelįsk. Bet aš turiu eiti, nes dėl vaikų. Bet aš taip. Nu, nepatinka man atrakcionai, ką man daryti, aš net negaliu, aš net negaliu vaidinti, kad man patinka, aš negaliu, aš net neturiu ką pasakyti. Welcome back. Please exit to your left-hand side. Don't forget to collect all of your personal belongings as you leave. Have a great day. How you feel, guys? Not fun? Was good? I want to do it again. I said we can't. Warner Bros. Parkas, tai yra parkas pagal kino studijos tematiką. Kiekvienas atrakcionas yra individuali kino studija. Namai, gatvės, praėjimai, pravažiavimai ir viskas atrodo taip, kad būtų patogu įsivaizduojama filmuoti kažkokį tai filmą. Šiaip įdomu ir įvairiausių yra atrakcionų nuo patiem mažiausiam iki patiem didžiausiam, kur vartose. Bet man labiausiai patiko tas, kur su vandeniu. Tai yra tema, tokio westerno tema, kai buvo filmai, kai yra filmai sukurti, kai tie šachtininkai kasdavo tos naudingas iškasenas, auksus, deimantus ir ten per kanalą su tokiu laiveliu plauki, ten pastatai įvairiausi, ten žinai garsai įvairiausi ir po to nuo viršaus, nuo tokio kalno nusileidi į vandenį ir visas šlapės. Nu, va tas man labiausiai patiko. To šito normalaus per ilgai laukti 75 minutės, o mes beturim 50 minučių iki išvažiavimo. O tai čia tas pats didžiausias yra? O ką? Tai normalus. Taip ką? Aš, nematau. Žiūrėk, tau jau gyslos iššokusios, tau jau užtenka atrakcionų. Aš dabar esu nervuotas, nes aš nepapuoliau į ten. Opa, ateina ir ten, matėt, ir lypas toks. Fotografimas! Ir dabar į pastatą ateina, į pastatą, žiūri sieną. Kaip pliušinis. Žinai, man jau po šito anas jau ten įdė. Jokia siena, tik tiek anas biški aukštesnis ir biški ilgesnis. Tai štai normaliau gal patampytų. Dabar ten sustos. Bet tai staigiai. Bam, stojam. Sveiki atvykę į atrakcionų parką.